Sveiki, jūs turbūt girdėjote jau, ne, kada sako 4 ketvirtinių metras, 3 ketvirtinių. Ir turbūt žinote iš mokyklos laikų, kad tai kažkas surišta su ritmu, su kažkokiom dalim, titatu, tutu. Bet šiek tiek konkretizuom, kad jums būtų aiškiau ir pasimokysim. Taigi 4 ketvirtinių metras tai jau yra pasakoma pačiame žodėje 4 ketvirtinės. Tai yra 4 dalys. 1, 2, 3, 4. Ir jos kartojasi vėl iš pradžių. 1, 2, 3, 4. Taigi aš gročiau akordų, groju 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bet taip groti šiek tiek nuobodoka ir neišraiškinga. Tai ką aš galiu padaryti? Paprastai. Ne, pavyzdžiui, pirmą dalį aš ją pasmulkinu. Ne? Vietoj vienos padarau dvi greitesnės. Aštuntinės natas ta ta tam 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 ta ta tam tam tam, ar ne? Ir darau. Jau truputį įdomiau. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. Aš galiu antrą dalį pasmulkinti. Tam, ta, ta, tam, tam, dvi aštuntinės. Tam, ta, ta, tam. Ta patį padaryti su trečia dalim. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Arba su ketvirta. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Irgi galiu pasmulkinti bet kurią dalį iš 4, bet vis tiek sutelpu į tuos pačius rėmus. Šitą žinodamas ir grodamas kažkokias dainas, aš galiu įvairiau padaryti. Pavyzdžiui, kiekvieną akordą pagrot smulkindamas kitą dalį. Ir tai bus gražiau. Pavyzdžiui, pasiimu akordus tuos pačius G, E, M, A, M ir D. Ir kiekvieną akordą aš pasmulkysiu ant G pirmą dalį, greičiau sugrosiu ant E antrą, ant AM trečią ir ant D ketvirtą ir gausis 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ir jeigu jūs klausytumėte šitą junginį, kaip aš groju paprastai, tai net nelabai atkreiptume dėmesį. Nu, kažkas yra, kažkas greičiau, kažkas trumpiau, bet smegenys visą tai fiksuoja, ir jos gauna daugiau peno mąstymų, nes jos ieško dėsningumų sprendimų ir jūs užkabinate labiau klausytoją ir patį save, grodami įvairesnį ritmą, nes duodate daugiau peno mūsų smegenimų, o jos mėgsta naują įdomią informaciją. Taigi, taip labai paprastai, kad jūs suprastumėt, kas yra 4 ketvirtinės, 4 dalys, ir mes jas galime įvairiai varijuoti. Mes jas galim stambinti, galim smulkinti, galim perpinti vieną su kita. Jeigu jums bus įdomi šita tema, ir surinksim bent kokių 25 laikus apačioje paspausite, tai padarysiu pratesimą video, kur pasimokysime dar įvairiau, ką galima daryti su tuo dalim, kad tą 4 ketvirtinių metrą panaudoti įdomiau, gražiau ir įvairiau. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.